Virtuvėje dirbu jau 20 metų ir seniai pradėjau galvoti apie veiklą, apie projektą europinį. Svarbiausia buvo tikriausiai, kad naudotis parama tuo metu, kai jos reikia. Kad pačiam dirbti, pačiam plėstis, tai pradėjau dirbti prieš keletą metų su vestuvėm, vestuvių planavimu, vestuvių maisto tiekimu ir kuo daugiau plečiantis ir tiesiog pritaikiau tą veiklą prie ES projekto ir užpildžiau paraišką pinigams gauti. Pradėjau dirbti virtuvėje, tai dar mokydamasis mokykloje, buvau 7 klasėje, pradžiai pradėjau dirbti Šventojoje, kepti picas ir šašlykus, dirbau vasaros sezono metu, paskui teko dirbti ir universiteto laikais ir Vilniuje, šitą ne vienam restorane, buvau išvykęs į Londoną, dirbau pas tikrai gerą pasaulio šefą italų virtuvės Antonijo Karlučios ir šitą daug išmokau itališkų naminių patiekalų gaminti. Tai mūsų projektas pagrinde buvo susijęs su įrangos pirkimu, automobilio pirkimu, pradžiai verslo gamybai ir tiekimui, sakykime, taip mažesnių kiekių dienos pietų ir šitą mažesnių aptarnavimų vienakasnių užkandžių. Paskui sausio mėnesį pagal projektą įsigysim automobilį maisto išvežimui, turim nusipirkę jau dabar geriausią maisto pakavimo ir transportavimo įrangą. Paskui jau galutinis etapas yra pagrindinė įranga ir maisto cechas bus įrengtas ir puikiai aptarnaus nuo 500 iki 1000 žmonių auditorijai. Besirūpina projektų įsigijant įrangą tam, kad įranga nestovėtų vietoje ir dirbtų savo darbą. Taip atsirado šitą kavinę mūsų, kurioje lauksim svečių jau nuo kitos savaitės ir pradžiai prekiausim dienos pietum. Tuo labiau, kad ir pradėsim pradį projektą vykdyti, turėsim įsidarbinti darbuotojus. Visi metai mums liko, kad galėtumėm atsirinkti darbuotojus ir patys geriausiai dirbtų ir patys šauniausi žmonės aptarnautų renginius.